Nuo lapkričio Lietuvoje turėjus įgalioti papildomi saugumo reikalavimai elektroniniams mokėjimams, tad dabar daugumos bankų klientų turimos kodų kortelės taptų nepakankamai saugios. Visgi priimtas sutarimas, kad iki šiol skelbta data pakeisti kodų korteles papildomo saugumo priemonėmis galima iki kitų metų sausio pirmosios. Jas pakeis egzistuojantis kodų generatoriai arba mobilusis parašas. Skelbiama, kad prieš 10 dienų iš Irano į Siriją atvyko 100 ginkluotų karių dalyvauti antžeminėse operacijose su kilėliu kontroliuojamoje Šiaurės Sirijos teritorijoje. Šaltiniai teigia, su Sirijos kariuomenė vykdama antžeminė karinė operacija bus derinama su Rusijos karinių oro pajėgų suduodamais smūgiais iš oro. Ši karinė operacija skirta atgauti teritoriją, kuri iš Sirijos prezidento Bašaro al-Asado režimo buvo atimta su kilėliu. Elektromobilius gaminančios kompanijos Tesla vadovas Elonas Muskas teigia, kad po metų ar dviejų bendrovė pagamins elektrinį automobilį, kurį kartą įkrovos bus galima nuvažiuoti 1000 km. Jo teigimu už kampo jau nekantriai laukia ir be vairuotojo apsieisiantis Tesla automobiliai. Penktadienį vėjas bus dar smarkesnis protarpiais lynos. Naktį ryte numatoma 11-12, dieną 14-15 laipsnių temperatūra.